Iš tikrųjų, šiandien dalyvaujam tokioj labai gražioj akcijoj. Ir labai smagu, kad dėl mūsų žemės, dėl mūsų gamtos, dėl augmenijos į kovą dėl jų gerovės įsijungia būtent jaunimas. Tu gali mėgti šaškės arba kašį, nešti iš pardės pilną prekių tašę, sėdėt prie laptopo, nematyt problemų, bet ar žinai, kad žemė dūsta nuo polietileno? Plastiko, chemijos ir teršalų, iš laivų, žemės ūkio ar fabrikų. Aš nenoriu tavęs moralizuoti, bet gamtą labiau tu turėtum tausoti. Ir dviračiu važinėti daugiau, į viešąjį transportą lipti dažniau, išjungti šviesą kambarį, kai su longboardu važinėti išeini. Todėl prauskis po tušu, užsuk kraną, taupyk dujas, kai kepi karbonadą. Į tą aromatą butelius priduok, plastiką ir popierių pradėk rūšiuot. O kur išmest lygintuvą, baterijas, plaukų džiovintuvą? Sakau, elektronikos atliekoms, speciali vieta jūsų paslaugoms. O dabar pažiūrėk į šitą mešką, kaip gražiai jinai krato lešką. Vis mažiau, nes nuo taršos klimatas šyla vis labiau. Ir šiauriai ledynai sparčiai tirpsta, per daug tokių meškų tada numiršta. Žodžiu, tau hipiu nereikia būti, kad gamta pradėtų rūpėt bent truputį. Nu pasakyk, ar netiesa aš sakau. Taip sutinku, repuok toliau. Prie Maiko Paulius Ambrazevičius, bet ir nepasišiukšlinti moksleivius ir sudalyvauti, kur pasakysiu tuoj. Aplinkosaugos olimpiado, užsiauginsi raumenį ekologijos žinių srity. O jei ten netyčia nugalėsi judinti iš laimės savo lešką.